Sveiki. Situacija Lietuvoje iš tikrųjų verčia tikrai kraipyti galvą. Suprantu, kad kultūros ministerija yra paaukota. Kultūros ministerija be galvos. Valstybė su galva. Man sunku pripažinti, kad tie sprendimai, kuomet prezidentūra kartu su socialdemokratų partija, o jinai yra ir režisierius, ir atlikėjas visos šitos partijos, kalbu politinės partijos, kuriant koaliciją, jie abu yra atsakingi. Ir jų tarpusavio vaidai, tegul, nenumuša mūsų nuo kurso. Mes žinome, kas iniciatoriai, kas viso šito reikalo atlikėjai, vykdytojai. Todėl, jeigu po mėnesio ir kito prasidės pirštų rodymas, štai šis atsakingas, štai ši institucija atsakinga, nepamirškime, kas stovėjo prie šios koalicijos kūrimo ištakų. Koalicijos, kuri neturi, mano manimu, nei kompetencijos, nei, atvirai tariant, supratimo, ką šiuo metu daryti. Ir svarbiausia, jie neturi pasitikėjimo iš žmonių pusės. Todėl norisi palinkėti, kad Lietuva šiais, sakykime taip, neramiais dronų išbandymo laikais sugebės priimti atitinkamus sprendimus. Kitaip mes turėsime dvigubą grėsmę tame tarpe ir dėl vidaus tokio nestabilumo, netikrumo. Linkiu, kad būtų kitaip. Dronai įskrido iš įvairių pusių. Štai dabar Danijos padangės tiesiog užtvindytos. Tarp kito labai neatsitiktinai, kadangi Danija yra viena aktyviausių Ukrainos rėmėjų. Danija pirmininkauja ES taryboje. Ir priminti Danijai apie, kaip sakant, tas visas grėsmės, aš manau, viena valstybė, tai yra Rusija, labai ir labai suinteresuota. Viena valstybė neturi visų sprendimų prieš antidroninę gynybą. Tik kartu mes galime pasiekti. ES turi keletą projektų, kur ruošia, svarsto ir testuoja galimas antidroninės gynybos sistemas. Andrius Kubilius kalba apie dronų sieną. Taip, jinai yra reikalinga, yra neišvengiama, nes šis ginklas yra labai sparčiai tobulėjantis, bet tik kartu mes galime pasiekti kažką tai, kad nebūtų nei civilinės aviacijos sutrikimų, nei kitos grėsmės infrastruktūrai, strateginiai infrastruktūrai, bet reikia suprasti, kad šie dronai atsirado neatsitiktinai ir, ko gero, ne vienai dienai. Rusija bandys Europos saugumą įvairiom priemonėm, ką daro jau šiuo metu. Ši savaitė Europos parlamente yra labai intensyvi komitetų darbo savaitė. Man tenka dirbti užsienio reikalų ir saugumo ir gynybos komitetuose ir turiu pasakyti, kad šią savaitę turėjom daugybę įdomių ir labai reikšmingų susitikimų. Ukrainos saugumas ir galimybės apsiginti nuo agresoriaus, pasiekti toks tikslus, kurių mes visi kartu turime tiek daug, yra svarstomi ir mano komitetuose. Pirmiausia, tai yra SAFE programa. Tai yra programa 150 milijardų eurų, kuomet paskolomis 19 valstybių narių, tiek jų išreiškia norą gauti paskolas. Štai šiuo metu yra svarstomos tos paskolos. Valstybės narės, tame tarpe Lietuva, kuriai tarp kitko paskirta 6 milijardai 375 milijonai. Ir tiesą sakant, šitie visi pinigai yra preliminariai paskirti. Valstybės narės iki lapkričio pabaigos turi pateikti planus, kur tuos pinigus panaudoti, ar ne, stiprinant savo gynybinius pajėgumus. Ir vienas pagrindinių beje kriterijų tai yra bendri pirkimai. Mažiausiai 2 valstybės narės turi dalyvauti tuose pirkimuose, kad pateisinti tų paskolų panaudojimą. Tai štai, lapkričio pabaiga valstybės narės turi pateikti savo planus, tame tarpe Lietuva, ir viskas perduodama paskui į tarybą, kurie jau spręs galutinai, priims sprendimą dėl šitų projektų patvirtinimo. Žinant, kas darosi Lietuvoje, kuomet tokia vyriausybė, nepasakysi, ar jinai be kojų ar be galvos, tai aš labai tikiuosi, kad nepaslysime ir laiku pateiksime tuos pagrindinius mūsų gynybos stiprinimo planus, projektus, kurie taip reikalingi. Pavėluosime, bus mūsų kaltė. Padarysime, bus mūsų pasiekimas. Iš tikrųjų, Niujorke išgirdome ir kitokį Trumpo kalbos toną apie Ukrainą. Jis pasakė, kad Ukraina turi galimybę atsimti teritorijas ir kritikavo Rusiją ir panašiai. Ar tai yra ilgam, negaliu pasakyti. Bet nepaisant šitų pasisakymų, aš manau, Europa neturi kito pasirinkimo, kaip tik tvirčiau remti Ukrainą. Ukraina yra
beje, dalyvė ir SAFE. Jinai negaus paskolų, bet visos tos paskolos, kurias gaus valstybės narės, galės būti panaudojamos bendroje veikloje ir su Ukraina. Ir aš tikiuosi, kad ta ukrainietiška patirtis, mes kurdami bendras įmonės, bendrus projektus, pasinaudosime šitą situaciją kuo geriau. Gero savaitgalio, nenuliūskime ir žvelkime į ateitį. Iki.